Ketvirtos kartos Toyota RAV4. Šis kompaktiškas miesto visureigis yra priežastis, dėl kurios žmonės vis dažniau sėdėsi į aukštesnę prošvaisą turinčius automobilius. Šie modeliai buvo gaminami nuo 2012 iki 2018 metų, o 2015 metais buvo atnaujinti. Ir RAV4 gavo ne tik pilnavertį faceliftą, tai yra kitokį priekį bei galą, bet ir hibridinius variklius. Aukštesnė sėdėsena, puikios praktiškumo bei patikimumo savybės privedė prie to, kad žmonės vis dažniau sėdasi ne į kokį Toyota Avensis, o būtent į RAV4. Toyota RAV4 yra miesto automobilis ir lysti į gilesnę bekelę juo nereikėtų. Mat, visų varančiųjų ratų sistema įsijungia tik tais tada, kada prasisuka priekinė ašis, o dažniausiai tai jau būna per vėlų. Pirmas įspūdis atsisėdus į ketvirtos kartos RAV4 yra iš tikrųjų neblogas. Atrodo, kad viskas yra patogu, jaučiamas erdvumo jausmas, sėdynės patogios, man jau dabar atrodo beveik yra patogu sėdėti, norėtųsi tik arčiau prisitraukti vairą. Ir viskas, aš daugiau negaliu arčiau prisitraukti vairo, man nėra visiškai patogu, reiškia, aš turiu pakeisti savo sėdėjimo poziciją ir ieškoti kažkokio kompromiso. Pats salonas yra paprastas, klasikinis, tiesa, dominuoja minkštos medžiagos, labai minkštos medžiagos, štai visur aplink pagrindinius prietaisus yra, na, odos imitacija ir visa tai sudaro šiokį tokį prestižinį pojūtį. Mygtukai spaudžiasi paprastai, tai yra tipinis tojotinis surinkimas, medžiagos tarpusavyje nebarška, jeigu juda, tai juda minimaliai, pats salonas yra gana vientisas, praktiškas, patogus. Kalbant apie patogumą, reikia atkreipti dėmesį, kad ne visi mygtukai yra patogiose vietose. Štai pavyzdžiui, sunkiau pasiekti štai čia esančius mygtukus. Kita vertus, juos naudojame kiek rečiau, tai yra šildomos sėdynės. Kalbant apie automobilio ergonomiką, nors ir ši vieta, kaip jau ir sakėme, yra minkšta, kai kuriuose vietose panaudotos keistos pigios medžiagos, o štai čia pavyzdžiui panaudota plastmasė, panašiai į anglies pluoštą. Anglies pluoštą ekonominės klasės miesto visureigyje. Kad tai yra praktiškas automobilis, liudija ir viduje suprojektuotos daiktadėžės bei įvairios vietos pasidėti savo daiktams. Štai vandens buteliuką galima lengvai sutalpinti į durų kišenes, jį galite pasidėti ir į štai šį milžinišką puodelių laikiklį arba vietoj rūkančiojo paketo štai į šią vietą. Tiesa, nėra pati patogiausia vieta vandens buteliukui. Jis taip pat tilps ir į štai šį porankį bei į pagrindinę daiktadėžę. Tačiau iš porankio galime išsiimti savo piniginę bei mobilų telefoną. Mobiliam telefonui yra suprojektuota vieta štai čia, tačiau mano telefonas yra truputį per didelis ir posūkyje gali tiesiog iškristi. Savo piniginę ir telefoną vis dėlto geriau laikykite šioje daiktadėžėje. Ketvirtos kartos Toyota RAV4 yra puikiai miestui pritaikytas automobilis. Jo vairo ratas sukasi labai lengvai, tiesa nėra itin tikslus. Automobilio pakaba posūkiuose prideda pasitikėjimo, tačiau komforto sąskaita, reiškia, per duobes važiuoja ne taip minkštai kaip kai kurie kitų markių automobiliai. Kalbant apie matomumą visomis kryptimis, galima pagirti šį automobilį ir pagirti reikia faktą, kad įsijungus atbulinę pavarą turime vaizdą per štai šį ekranėlį. Visgi, kalbant apie akustinį komfortą, reikėtų nusiminti, nes modeliai su dizeliniais varikliais yra šiek tiek triukšmingi. Štai aš užsivedžiau automobilį ir puikiai girdžiu dizelinio variklio triukšmą. Reikėtų rinktis modelį su benzininiu varikliu arba hibridiniu. Įlipti ant šio automobilio galinių sėdynių bus patogu net ir vyresnio amžiaus keleiviams. Laiptelis nėra labai aukštas, sėdint paskui vidutinio ūgio vairuotoje yra labai daug vietos, štai kiek vietos mano keliams, bei šitiek vietos mano galvai. Čia taip pat yra ir porankis, kuris pravers ilgesnėje kelionėje. Ilgesnėje kelionėje pravers ir faktas, kad galima reguliuoti nugaros atlošą. Štai galima daugiau atsilošti arba šiek tiek mažiau. Kita savybė yra visiškai transformuojančios sėdynės, štai tokiu paprastu veiksmu. Galima iš karto patekti į bagažinę. Prie to prisideda ir faktas, kad
per vidurį patogiai gali įsitaisyti keleivis, nes čia yra visiškai lygios grindys. Pamatėme, kokia situacija automobilio gale, o dabar atsakykime į klausimą, ar talpi šio automobilio bagažinė. Tam užteks paspausti vieną mygtuką. Ir truputį laiko. Bagažinė yra tikrai talpi, telpa net 4 šio automobilio padangos. Slenksukas yra neaukštas, bus lengva pakrauti tas padangas, net jeigu ir jos bus su ratlankiais, bei ištiesę galinės sėdynės turėsite lygias grindis. Jeigu ieškote patogaus automobilio miestui ir jums yra svarbi galimybė sėdėti aukštai bei kuo mažiau rūpintis techninių automobilių stoviu, būtinai pagalvokite apie 4 kartos Toyota RAV4. Kalbant apie dizelinius variklius, na, šiem automobiliam iš esmės tai yra tie patys dizeliniai varikliai, kurie buvo montuojami anksčiau. Anksčiau turėdavo bėdų su variklio tarpinėmis aušinimo sistemoje. Ar šie automobiliai taip pat turi, ar tai problema išspręsta, sunku pasakyti, kol kas susidurti neteko. Galbūt ši problema yra panaikinta ir šiem atnaujintiem automobiliam RAV4 neturėtų būti. Žinoma, pasitaiko dizeliniam varikliam purkštukų gedimai, jie yra brangūs, kai kurie nerestauruojami, keičiami tik tai dėvėtais arba naujomis, kainos aišku kandžiuojasi ir tai yra brangus dalykas. Kietųjų dalelių filtras, važinėjant miesto režimu, privaloma jį deginti, privaloma prižiūrėti, neuždelsti ir įsidegus perspėjimui, kad reikia kažką daryti su kietųjų dalelių filtru, jį reikia daryti čia ir dabar, o nelaukti vėliau geresnių laikų. Apie benzininius kalbėti per daug tikrai nereikėtų. Vienintelis galbūt, kas yra, tai gali pradėti aušinimo siurblys leisti. Pradeda tekėti, pradeda rasoti aušinimo siurblys, na, reikėtų pasikeisti, netaupyti ir tuo turėtų visas remontas susibaigti. Ką reikėtų paminėti, kas dažniausiai galėtų atsitikti, nors labai retai atsitinka Toyota automobiliam važiuoklės rytyje, tai stabilizatorius, tiek priekinis, tiek galinis. Priekinis tai dažniausiai būna įsidavi stabilizatoriaus gumos. Originalios truputį galbūt ir brangesnės negu, sakykime, atitikmuo kinietiškų ar kokių kitų detalių, tačiau gumos pakeitus jas laiko ilgai ir problemų nekelia ir priekinė važiuoklė ta turėtų užsimiršti ir daugiau neturėtų ką keisti reikėtų. Kalbant apie galinę važiuoklę, tai dažniausiai problema pasitaikanti yra stabilizatoriaus traukutės. Tos traukutės problema yra tame, kad nelabai kaip padarytos, nes jos priveržimo, sakykime, dalis yra išlindusi iš automobilio ir ją užkliūdama, nulaužiama tiesiog mechaniškai arba tiesiog parudyjus detaliai traukiai tai užkabinus tvirtesniu kažkokiu ar grumstu, ar bardiūru, ar dar kažkuo, jinai yra nulaužiama. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilio apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat sekite mus Instagrame.